Tai M6P konkrečiai šiuo atveju rinks duomenis iš vadinamų daiktų interneto siustuvėlių ant žeminių. Tai praktiškai abu instrumentai tai darys. Ir mes tos duomenys, aišku, rinksim, šiek tiek apdorosim ir siūsim į žemę ir tikrinsim, ar tai pasiteisina ar ne. Nu, taip labai paprastai tariant, esmė tokia. O BlueWalkeris vienas, kaip ir minėjau, vykdys telekomunikacijos eksperimentus, bet jie yra neviešinami. Supratau.